Toks oras pavėsi dabar. Bandysiu vėl ant gylio varyti. Pažiūrėt, kas ten vakar man nutrūko. Labą dieną. Jau kaip įprasta tapo. Iš karto skumbrės bandau pasigauti. Tikiuosi šiandien bus geriau negu vakar. Šaldytas nereikės pasimti. O, viena atsiliepiau. Labai geras dydis žvejybai. O, pagaliau radau čia. Iškai reikėjo paplaukti čia kartą. O, čia jau kiek duodas aplinkui, valinėje kiek dar. Šį kartą tokios vidutinio dydžio. Galiau galėsiu varyti žvejot. Aš jau gal gerą pusvalandį užtrukau su jom. Blemba. Kas čia daro? Visų kablių kiek yra. Šitas ką čia sugalvojo dabar. Atplaukiau dabar į naują vietą. Čia pagal programėlę rodo, kad lydekų yra. Niekart nesu bandęs. Pažiūrėsiu, meluoja ar ne programėlė. Gylis čia apie 120 metrų. Tai gana gal greit nusileis. Svorį uždėjau 380 beros gramų. Bet tie du gabalai skumbrės labai stabdo lydimąsi. Nusileido ant dugno. Reikalauja kibimo. Kažkas nustuktelio biškai. O, kabinė. Ai, piso. Kimba kažkas gerai. Va, sėdi vėl. O, tai čia. Na, jie. Vis dar su vien šakiu kabliu gaudau kaip vakar. Na, dabar jau gal užsikirto. Pirmoji brasmė. Ką šiandien irgi šitas gaudysiu. Nesąmonė. Viršų kėlė po biškį. Prasme. Ir smagu iš tokio gylio astra. Čia dabar atplaukiam 400 metrų. Viena iš giliausių ferdų vietų. Nu, šita linija 400 maždaug eina ilgai, bet daugiau 420 čia nelabai ir yra. Kažkas tai prisikabina. Dabar klausimas, čia didesnė, mažesnė. Man užkirsti reikia kažkaip tai. O, čia gamba dėl šito 400 metrų gylio vyniot tiek reikėjo. Normaliai, ne? Reik varyt sekliau, man atrodo. Čia nieko nebus taip. Čia sekliau, tai iš karto kimba. Ant dugno nusileido. Bet vėl nuėjau.
Langa pirmoji. Dar brasmė yra. Tiek nuleidau iš karto abiejų kabino. Pasikeičiau dabar sistemą, radau čia mažesnį kablį su trišakiuku gale. Man dabar gal pasikirtų. Yra. Ir dar viena brasmė. Sakas man šiandien su brasmėm. O, atkabino. Aš dabar ant abiejų galvas uždėjau. Ant viršutinė senai buvo, bet nieks nekibo. Uždėjau ir ant patinę. Ir ant galvos kažkas tai. Greičiausiai jau ta pati brasmė. Ant galvos kokias kimba brasmė. Su trišakiuku geriau pasikerta, bet matyt, kai mažytas kimba, tai dėl to ant didelį ir nepasikerta. Iškart va į dugną. Žatakavo čia brasmės mane šiandien konkrečiai. O, vėl langė. Vėl mėlyna. Nu, pirmos nenufilmavau, bet antrą gal nufilmuosiu. Na, nusiramink. Pikta jau kokia. Nu, čia yra mėlyna langė. Jis skiriasi nuo paprastos. Spalva savo gerokai. Šiandien dar vieną. Paskutinė žuvis šiandien jau. Gali būt, kad bus didžiausia šios dienos. Kokia čia, kažin, man paskutinė žuvis užkiba. Brasmė bus ar ne? Kaip barbuliuoja lydeka. Ne, vėl mėlyna langė. Eik, tu dar kokia didelė. Kosmosas. Nu, čia vietą radau. Nu, prieš leidžiantį saulei. Paskutinė žuvis visai neblogą paima. Iš karto gerklę. Čia pagal programėlę tai lydekinė vieta turėjo būti. Bet nei vienos lydekos čia nebuvo šiandien. Bet tos mėlynas langas tai nustebino labai. Panašu, kad jau nutampė man ten viską. Reikia vyniot varyti namo. Dabar keliant į viršų kažkas tai užsėdo. Greičiausiai saidą galbūt. Gražiai paleidžiam. Na tai tiek šiam kartai. Iki.